Gabiausi Lietuvos vaikai laimėję tarptautinius muzikos konkursus kartą per metus renkasi Vilniuje prezidentūroje. Prezidentė 150 laureatų ir jų pedagogams įteikė padėkos raštus. Talentingos jaunystės šventė. Prezidentė Dalia Grybauskaitė taip įvertino kasmetį susitikimą Baltojoje salėje. Čia pagerbti pernai pasaulio muzikos konkursuose aukščiausius apdovanojimus pelnė vaikai ir jų pedagogai. Prezidentūros šeimininkė juokauja, kad greitai šiam susitikimui teks nuomoti kitą miesto salę, nes laureatų kasmet daugėja. Linkiu neblėstačios energijos, įkvepiančių kūrybinių sumanimų ir garsiausių pasaulio scenų visiems. Čia buvo rimta kalba, dabar tiesiog ne visai rimta, ar iš balos Lietuva turi tiek talentų. Ačiū Jums labai. Jaunieji Lietuvos muzikai laimėjo pirmas vietas konkursuose, kurie vyko ir Jungtinėse valstijose ir Kazachstane. Su prezidente fotografavosi laureatai iš mažesnių miestelių ir didelis būrys didžiųjų Lietuvos miestų mokyklų auklėtinių, studijuojantieji užsienyje. Ispanijoje Madride vykusiame konkurse laimėjusi arfininkė Joana Daunytė grojo duetu su Agne Keblyte. Reikėjo susikaupti, paruošti programą, nuvažiuoti atgroti. Ir kartu lyg ir nesitikėjom, nes viskas per trumpą laiką buvo paruošta ir kartu labai džiaugiamės, nes visgi labai sutapom ir mūsų bio laukai gal sutapo, nes nereikėjo per daug kalbėti, tiesiog jautėm vienas kitą. Ir tai dar tikriausiai žiūri pastebėjo. Daugiausia net 10 laureatų pernai išugdė trijose Kauno muzikos mokyklose dirbantį akordeono specialybės mokytoja Gražina Lukošienė. Man atrodo, aš labai griežta esu, bet visa bėda, kad aš juos myliu. Atmosfera yra labai puiki. Ta atmosfera sudaro turbūt mūsų mokyti. Tokia labai gera. Daug konkursų laimėta kaimininėse šalyse. Kaliningrade pernai jaunųjų džiazo atlikėjų konkursą meistriškumu įsiskyrė jaunųjų vilniečių džiazo kvartetas. Aš jau jaučiuosi scenui kaip kaifas man yra groti ir aš nesijaudinu niekaip. Prezidentė dėkojo ir 20-metį mininčiam Lietuvos muzikų rėmimo fondui, kuris kasmet inicijuoja gabiausių Lietuvos vaikų ir jų mokytojų pagerbimo šventes prezidentūroje ir vyriausybėje.